Kaip naudotis redaktorium, teksto apdorojimo redaktorium Moodle sistemoje. Matom, yra teksto redaktorius laukelis. Standartiškai vaizdas yra pakankamai nedidelis, bet jį galim pasididinti, kad būtų patogiau rašyti ir viskas matytis. Šitame laukelį rašomas tekstas. Kaip Word'e. Praktiškai viskas kaip Word'e. Netgi mygtukai panašus. Čia yra šriftai, šrifto pasirinkimai. Čia yra dydžio pasirinkimas. Na, aišku, išmatavimai tai yra internetiniai, ne taip kaip Word'e. Tarkim, internete daugiausia, tai galima tokiu dydžiu rašyti. Dydis. Galima kurti taip kaip ir Word'e antraštės tą paragrafo tipą. Undo redo, tai yra žingsnis atgal, veiksmas atgal, grąžinti priekį, teksto paieška. Matot, suranda žodį Word'as, lygiai taip pat pakeisti į MS Word. Pakeitė šrifto paryškinimas, pabraukimas, tai yra pakreipimas ir pabraukimas. Šiuo atveju visi trys pažymėti taip kaip Word'e. Dar galima perbraukti šitaip. Ženklai apatinis viršutinysis indeksas. X. X1. Kvadratinis metras. Lygiavimai pastraipų, formatavimo parinktis, teksto įklijavimas, iš Word'o galimybė įklijuoti, spalvos teksto, automatiniai numeravimai, skaičiai, simboliais, galimybė įterpti į tekstą paveikslėlį, galim susirasti kokį paveikslėlį, pavyzdžiui, būtinai perskaityti. Įsiterpia. Paveikslėlis, jo didinimas, mažinimas kaip Word'e, visai. Kitas dalykas yra galima įterpti kažkokią mediją, tai yra įkelti video failą arba audio failą tokiu pat būdu, browser nusirodom, simboliai, lentelės, kūrimas, yra galimybė rašyti HTML formatu, jeigu išmanot kažkiek tai puslapių kūrimą, visą tą tekstą su visais HTML kalbos kodais. Toks yra darbas su šito redaktorium. Ir dirbti su to redaktorium galima naudojant jį užduotims kurti, aprašymams, metoninį medžiagą įdėti, visiems resursam ir taip toliau ir panašiai.